Salon Polityczny. Renata Wittmann, dzień dobry, naszym gościem jest dzisiaj Remigiusz Siemasiuk, poseł na Sejm, były minister sprawiedliwości, kandydat na mera Wilna, Ruch Liberałów Litwy. Dzień dobry, Labas Rytas Darkarta. Dzień dobry. Šiandien diena be automobilio. Ar prisijungėt prie akcijos? Žinokit, mintise prisijungiau, bet čia reikia prisipažinti, atvažiavau automobiliu, nes reikia ir dukrą į darželį paskui nuvežti. Todėl, kad dėl dukros, ar tiesiog dabar iš manęs išgeriu? Žinojau apie dieną apie automobilio, tai padarysiu ką nors dar specifiško dėl savęs ir kad būtų daugiau to judėjimo dėl savęs grinai, bet nu, kaip gyvenimas yra gyvenimas. Labai gerai, jeigu nu, galima be automobilio, aš pats dažnai ir dviračiu važiuoju į darbą, ir viešuoju transportu, ir pėsčias nuėjau, nes nu, turiu tą privilegiją nelabai toli nuo centro gyventi, bet... Tokios akcijos turi prasmę? Manau, kad turi, ne dėl to, kad čia staiga visi miestos automobilius, bet kaip sakoma, kodėl juoda katė neša nelaimę, kaip per kelią perbėga. Nu, turi kažkas priminti, kad reikia saugotis. Tai čia irgi turi kažkokį dieną priminti, kad galbūt verta žodžiu, ir pėsčiom. Žodžiu, priminam, kad šiandien yra europinė akcija be automobilio. O gal jūs prisijungėt prie eitinių už paramą Ukrainai, kurie vakare vyko Vilniuje? Vėlgi, vakar iš tikrųjų dariau daugybę kitų dalykų ir prie eitinių neprisijungiau, bet prie Ukrainos akcijų tikrai ne vieną kartą su prisijungęs ir prie Rusijos ambasadų, ir kitur dar buvo, ir prie Ukrainos ambasadų, tai man atrodo, tai yra labai svarbu. Tai yra labai svarbu ir ypatingai iš tikrųjų džiaugiuosi, kad vakar tarptautinė taikos diena buvo. Taip. Tai iš tiesų ypatingai džiaugiuosi ir Maskvos. Būtent, pirmą kartą Rusijoje, turbūt pirmą kartą tiek žmonių išėjo į eitynės Maskvoje. Ar manot, kad čia gali būti lūžis kažkoks? Žinokit, dėl pirmą kartą vat, norėčiau truputėlį ir paprieštarauti, nes kai buvo... Ta prasme, taip masiškai. Jo, bet iš tikrųjų Rusijoje yra taikos judėjimo. Kai buvo 91 metais, sugrįžtum į labai senus laikus, tai 500 000 rusų išėjo po sausio 13 stoti už Lietuvos. Tai aš manau, kad tikrai nemažai ir Ukrainos žmonių paremė žmonės. Ta prasme, nuo to konfliktų su Ukraina turėjau minį, kad pirmą kartą, nes norinčių sudalyvauti taikos maršė Maskvoje siekia net 100 000. Ar tai vis tik reiškia, kad Rusija jau bunda ir gali pasipriešinti Putino agresijai, patys rusai? Na, ženklas tai yra labai geras, kad nepaisant visų patyčių, kurios viešoje erdvėje ten sklinda, na, tokių žmonių atžvilgių nepaisant ir na, tokių kai kur švelnių, kai kur nelabai švelnių represijų, žmonės išėjo, tai yra labai geras ženklas. Ar tai yra pokytis? Aš tikrai nemanau, kad tai yra jau pokytis Rusijos oficialioje valdžioje, bet kita vertus, aš esu tikras, kad Putinas šitą ženklą na, turi išgirsti ir negali bent jau ignoruoti. Jisai na, turi gal, na, suprasti, kad nepaisant visos propagandinės mašinos na, žmonės nebijo. Ir kai aš matau žmonės, kurie yra mokytojai ir sako, aš nenoriu meluoti savo mokiniams, išskėlė plakatą, arba atsargos karininkai, kurie su uniforma sako, kad karininkai sulaužo priesaiką, kai keliauja į Ukrainą, nes ne Putino jo tėvyniai prisiekė. Tai yra labai geras ženklas, kad žmonės arba dalis žmonių nebijo ir aš manau, kad tai verčia susimastyti. Tai iš tikrųjų likusius... reikalauja daug drąsos. Rusijoje tokie plakatai ir tokie saitinės. Tikrai, man atrodo, verta na, galva bent jau mintise nulenkti žemai prieš tos žmonės, kurie tai daro. Be pigų mums Lietuvoje, kurie galim kalbėti, ką norim, ar lietuviškai, ar lenkiškai, ar rusiškai, na, su... Nu, bet nelabai jau bet ką, bet... nu, kaip, ne bet ką, bet iš principo mes nu, nuomonę galim reikšti. Taip. Dabar, kad ir šito nu, karo atžvilgiu, tai vieni vienaip galvoja, kiti kitaip apie priežastis, visi šnekamgi. Taip, Chodorkovskis prognozuoja, kad Rusijoje gali įvykti sukilimas ir kad bus praleimas daug kraujo. Kaip jums tokios prognozijos? Nu, vėlgi, tos prognozijos yra įvairių labai ir labai, labai sunku būtų čia dabar iš šalies, vat man daro pasakyti, ar realu ar ne, bet na, aš pažįstu na, rusų nemažai ir rusų Rusijoje tame tarpe, tai nu, yra šioje tautoje tokio gebėjimo daug kentėti. Bet kai jau žmonės pasijunta apgauti, suvilioti ir iš tikrųjų, kad veltui kentėjo, tai iš tikrųjų tai tokia sprogstama energija turi. Tai, na, vėlgi, nedaug dieve, kad tai vyktų, na, kraujo praleimo ir, na, tokių revoliucijų būdu, kad, na, ten daug žmonių žūtų ir jų labai nekaltų, bet ką gali žinoti? Iš tikrųjų, ateitį nuspėti labai sunku yra. Pagal apklausą Putinas vis tak labai turi didelį tą palaikymą tarp rusų savo piliečių. Nu, taip, smegenų plovimo mašina tenai veikia gana efektyviai. Gerai, keičiam temą. Lietuvos Šiaulių sąjunga teigia, kad Lietuva nepakartotų klaidos iš 1940 ir dabar pasipriešintų agresoriai. Aš manau, kad iš tikrųjų, vėlgi,
pirmiausia, reikėtų pasakyti, kad galbūt Lietuva tos klaidos ir nedarė, Lietuvos valdžia tą klaidą darė. Nes kalbant apie Lietuvos žmonės, ne, tai mes, nu, kuo daugybė paprastų Lietuvos žmonių turim, ir lietuvių, ir lenkų, ir visi priešinas. Nu, ne bet visi, valdžioje bet priešinas. Irgi žmonės. Jo, bet valdžia tuo metu nusprendė kitaip. Ir tiesą sakant, aš manau, kad nepakartotų tos klaidos ir dėl daugybės priežasčių. Mes būkime atviri, bet 39-40 metais Lietuvos valdžia nelabai priešinosi dėl to, kad jie net nesiruošė kovoti iš principo su Rusija. Dėl to, kad kaip Lietuvai kokie buvo pagrindiniai tarptautiniai priešai. Nu, deja, Lenkija ir Vokietija. Kai buvo žiūrima, kas galbūt padėtų, tai padėtų Rusija. Na, ir buvome... Tai ne tik, kad nesipriešino, bet dar su... Na, taip, čia... Su viltim priėmė. Tai taip, ir visas klausimas dėl Vilniaus, viskas tai buvo taip painu ir taip keblu, kad iš tikrųjų pinklės įkliuvo ir Lietuvos valdžia, ir daugybė žmonių, ir tai man to dar irgi dalinai nulėmė nesipriešinimą. Nekalbu jau apie iš tikrųjų nelygės jėgas, tarptautinio bendradarbiavimo nebuvimą, nepaisant tam tikrų pastangų. Dabar situacija iš tikrųjų yra kitokia, mes NATO norėjai ir kartu su Lenkija. Taip, mes priešintumės ir mes priešintumėmės, mano atrodo, ne tik galima įsiveržimą į Lietuvą, bet ir galima įsiveržimą į Lenkiją, galima įsiveržimą į Latviją ar Estiją. Mes irgi priešintumės šitam, nes mes esam NATO nariai, lygiai kaip... Kaip ir protestuojam prieš Ukrainą, įvykius Ukrainoje, nesėdim tyliai, nors daug kas sako, kad reiktų patylėti. Nežinau, tai dėl to patylėjimo, man atrodo, kad tikrai nereikia patylėti. Na, reikia daiktus vadinti tikrais vardais ir tai geriau žymiai veikia ir tai yra mūsų interesai, mums tai naudinga, bet aš manau, kad jeigu atsitiktų tokie atvejai ar Lietuvoje, ar Latvijoje, ar Lenkijoje, ar Estijoje, tai mes netgi sutartime esame įpareigoti, kaip ir mūsų partneriai įpareigoti vieni kitiem padėti. Tai tikrai tas įvyktų ir toj pačiai Šaulių sąjungoje antplūdis naujų narių labai patriotiškai. Kodėl jūs įstojate į Šaulių sąjungą? Aš įstojau todėl, kad man atrodo pirma, kad yra labai svarbu, kad piliečiai žmonės prisidėtų prie savo šalies gynybos. Aš negaliu tarnauti kariuomenėje dėl to, kad Seimo narys esu ir net nenorėčiau, tiesą sakant, dėl daugybės įvairių dalykų ir man atrodo, kad Šaulių sąjunga yra puiki struktūra visiems prisijungti ir labai daug puikių žmonių iš tikrųjų įsijungia. O kaip jūs konkrečiai ten, ką jūs ten darot? Tai prisijungimas dėl prisijungimo ar yra kažkokia veikla, kad dar Šaulių sąjungoje? Aš iš tikrųjų asmeniškai tikrai aktyviai dalyvauju tenai, tai pradedant ir to karinių pasirinkimo, dalyvauju ir pratybose, ir mokymuose, ir iš tiesų dalyvauju, vis tiek turiu tam tikrų ir matymų, ir organizacinių sugebėjimų, tai tikrai prisidedu ir prie to, kad jinai plėstusi ir labai tvirtų žingsnių žengtų į ateitį. Tai kiek dabar nori turi, tai sakot labai daug norinčių ateitį. Vėlgi, skaičiuojama Lietuvoje visoje apie 7 ar 9 tūkstančius, aš dabar neatsimenu tikslaus skaičiaus, bet žiūrint į suaugusius, sakykime, nepagyvenusius šaulius ir nejaunus šaulius, tai Vilniaus rinktinėje bent jau jų turbūt patrigubėjo per nepilnai metus. Tai, keli šimtai įstojo per metus, tai man atrodo tikrai nepagai. Ir vėlgi, matydamas tų žmonių, brolių šaulių, kaip mes vadiname ir sesių šaulių veidus, tai tikrai labai džiaugiuosi, nes labai, labai šviesus veidai. Bet kodėl būtent į šitą sąjungą yra kitų turbūt galimybių prisijungti kažkaip? Vėlgi šita organizacija viena vertus yra visuomeninė, kita vertus neturi įstatymę aiškiai apibrieštas galias. Ir konflikto atveju irgi tai yra galimybė integruotis ir sistemiškai ir organizuotai prisidėti prie šalies gynybos. Tai konflikto atveju, tai jūs tuomet šautuvą ir... Žinot kaip, aš suprantu, kad šiandien esu Seimo narys, siekiu mero pozicijos ir tikiuosi ją pasiekti, tai aš suprantu, kad be šautuvą, tai tokiu atveju, konflikto atveju aš arba Seime turėčiau būti, arba savivaldybėje, be jokios abejonės. Bet netgi tuo atveju yra labai svarbu žinoti, kaip veikia tokios struktūros, kaip jos vyksta. Kita vertus, labai savo dalyvavimą noriu pademonstruoti ir parodyti kelią, kad galima tai daryti, netgi užsiėmusiam žmogui ir skirti laiko. Irgi, taip. O be to, ką žinau, gal po 20 metų dar nebūsiu visai susenęs, bet gal nebenorėsiu tuomet politikai dalyvauti, gal tada gal tada tik šaulys bus. Gerai, kas jums didžiausias konkurentas į Vilniaus mero postą? Šimonytė, Paluckas, Zuokas, o gal Lenkų rinkimų akcijos kandidatas? Žinot, kažkaip nesinori kalbėti apie tos didžiausius konkurentus. Visi konkurentai yra rimti ir visi turi savo matymą ir viziją ir man atrodo, kad to mažiau ar daugiau, bet vis tik... raumenų demonstravimo, tai tikrai norėčiau išvengti to klausimą. Tai kad dabar, ne ringas ir ne boksas čia yra. Klausimas, kas geresnė viziją turi ir kuo labiau žmonės gali pasitikėti praktiškai. Kas iš tų kandidatų, kontrkandidatų jūs turi geriausiai
viziją ir gali jums sudaryti didžiausią konkurenciją. Šiandien koncentruojasi į tai, ką aš galiu pasiūlyti vilniečiams. O ką jūs galite pasiūlyti vilniečiams? Tai manau, kad dalykas, kas yra na, aktualu gyvenant Vilniuje ir toks jausmas pas ne vieną Vilnietį, ko gero yra, kad pirmiausia, gyventi Vilniuje yra gerai. O jūs Vilnietis? Taip, Vilnietis jau 23 metai. O prieš tai? prieš tai Žemaitijos, esu kilęs iš Tauragės. Tai Žemaitis? Taip, Žemaitis. Bet jau didžiąją gyvenimo dalį gyvenu Vilniuje. Tai ko iš tikrųjų trūksta vilniečiams, kuriems gyventi Vilniuje patinka? Nu, vėlgi, savivaldybė pati sako, 93% džiaugiasi gyvendami Vilniuje. Bet nutyli kitą dalyką, kad tik 30% yra patenkinti viešosiamis paslaugomis. Nekalbant apie tai, savivaldybės paslaugomis, nekalbant apie tai, kad na, tokie dalykai, kad čia viską galima susitarti, čia neaišku kaip, kodėl, tik kriterija neaiškus, visiškas neskaidrumas, tokių elementariai sąžiningų prieimų. Prie problemos trūkumas, man atrodo, čia yra didžiausia bėda, kad nu, žmonės yra pasilgę, kad valdžia tiesiog elementariai gerai dirbtų ir aš tikrai tą galiu pasiūlyti. Ta o kaip pasiūlyti jūs galite, bet kaip tai ir žinot, realizuoti tą? Kaip... Nu, matot, aš turiu iš tikrųjų patirti ir savivaldybės taryboje dvi kadencijas esu buvęs ir teisingumo ministru buvęs ir privačioje struktūroje vadovavęs ir tikrai galiu jau šiandien drąsiai pasakyti. Jūsų manimo dabar didžiausia problema Vilnius yra kas? Nenoriu vienos problemos pasakyti, bet vis dėlto ir transportas yra problema, ir vis dėlto netvarka mieste yra problema, ir darželė yra problema, tai va, jeigu tris sakytume... O skola, aš galvoju, kad minėsit skola didžiulė. Žinokit, skola yra problema iš tikrųjų organizacinė, turbūt kiekvienas gyventojas galbūt nejaučia to savo kailiu, bet tai yra tiksinti bomba, ant kurios sėdi savivaldybė. Viena vertus, išnaudoti yra visi limitai daryti na, gerus projektus, o kita vertus, na, neduok dieve ekonomikos sulėtėjimas koks nors. Ir tada iš tikrųjų būtų didelės problemos gražinti tą skolą, nes dabar skola, na, gyvuojams tokią skolą tik dėl to, kad galima ir toliau truputėlį daugiau skolintis dėl ekonomikos šiokio tokio augimo. Tai yra tiksinti bomba. Taip. Kaip išeiti iš tos situacijos? Kaip su tos, kas toliau su tos skola? Turit vizijų? Iš tikrųjų, turbūt nerealistiška būtų sakyti, kad per 4 metus galima panaikinti tą skolą, nes skola viršyje biudžeto pajamas, iš tikrųjų, pusantro karto. Lengviausia būtų nurašyti. Nu, kaip, tikrai daug dėvė, kad nereikėtų Detroito varianto. Vilnius negali bankrutuoti. Negali bankrutuoti, bet daug dėvė, kad neatsitiktų taip, kad de facto būtų bankrotas. Tai aš tikrai manau, kad galima to išvengti ir manau, realistinis na, dalykas yra pradėti skolą mažinti. Absoliučiai skaičiais ir procentais. Ir aš tikrai na, turiu planą, kaip tą padaryti. Ir padaryti, galima vardinti, pradėti išlaidų eilutės, kur yra tiesiog nu, neadekvačiai, kai kur išvaistamas Arba lėšas. Arba pakeisti įstatymus, kurie leistų daugiau sulaikyti pinigų Vilniaus, niekad netiduotų į tą bendrą katilą. Na, iš tiesų, šiandien tie 47% nuo gyventojų pajamų mokesčių, kurie lieka Vilniuje, yra neadekvačiai mažai. Jūsų manimo, koks turėtų būti procentas? Vėlgi, aš manau, kad visoje Lietuvoje turėtų būti truputėlį kitokia sistema, kad vis dėlto mažesnis turėtų būti perskirstimas apskritai ir aš manau, kad apskritai turėtų būti didžioji dalis likti savivaldybėse. Seimo, čia Vilniuje, aš neišspręsit šitos problemos, dabar būdavant Seime, jūs galite kažką pasiūlyti, ką jūs siūlot. Bet žinot, aš tai vis dėlto grįžtant prie skolos pasakyčiau taip, nu, nepaisant to, žiūrim šeimą kokią nors, taip. Nepaisant to, kiek mokesčių sumoka šeima, ar nedaug mokesčių, tai šeima neturtinga, minimalų atlyginimą gauna mokesčių, šiek tiek mažiau sumoka, ar daug uždirba ir daugiau sumoka, nu, nepaisant to, nu, vis tiek negali pulti į greitų paskolų bendrovę ir prasiskolinti visokioms ten reikmėms, kurios nėra būtiniausios. Vis tiek reikia atsakingai žiūrėti finansus. Tai aš sakyčiau, kad iš dviejų pusių čia yra dalykai. Viena vertus reikia didesnės tos dalies ir Vilnius galėtų lengviau kvėpuoti, kita vertus prasiskolinimas yra ne dėl to, o ne dėl neatsakingumo. Gerai, dar vienas klausimas, paminėjau čia darželius. Ir jūs sakot, kad darželių klausimas tai ne tai logikos, o ne pinigų reikalas. Taip. Manau, kad logikos trūkumas yra šiandien. Kur jūs matot labiausiai tą logikos trūkumą? Matot, iš tikrųjų, darželių trūkumas yra ypač iškus kai kuriuose rajonuose, kur gyvena daugiau jaunų šeimų, ar ne, ar Santariškės Jeruzalėjimsim, ar Perkūnkėme, ar ne, tai Perkūnkėme apskaitai yra su statybininkų įsipareigojimu, nevykdymu, ar nežinau, kieno ten palaiminimu, tai vyko Jeruzalėje ir Santariškėse, vėlgi reikia darželių, tai tie du darželiai, kurie dabar statomi yra. Nu, sutikime, situacija kokia. Jau keli metai trūksta darželių vietų. Pradedama statyti, statybos laikas užtrunka. Ir tad bus pastatyti darželiai tada, kai jau keli metai reikėjo jų. Iš tikrųjų yra visai kitas kelias atverti du iniciatyvai, leisti steigtis darželiams ir Argi dabar nėra tokios galimybės? Ir
vėlgi, kai kuriuose rajonuose netgi išsisprendė problema. Na, tarkim, Pavilniuose kokiuose, vat, pažiūrėjom, visą laiką trūkdavo darželių, po to vat, kolegos mano švietimo ministro ir mano paties iniciatyva, higienos normos buvo supaprastintas, leisti steigtis darželiams. Atsirado antplūdis Vilniuje privačių darželių ir staiga Pavilnyje nebėra tos problemos labai didelės, nes pasiturintis labiau žmonės leidžia privačius, kitiems lieka pakankamai vietos savivaldybės darželių, viskas gerai. Bet nėra krepšelio į privačius darželius. Dėl ko atsitinka taip, kad daug žmonių tiesiog negali to sau leisti ir atitinkamai darželių vietų trūkumas pasidaro. Žodžiu, reiktų krepšelį įvesti ir į privačius galimybę tad naudoti. Taip, tiesiog įvesti galimybę, kad būtų žymiai lanksčiau, kad darželį galėtų atsirasti, užsidaryti labai lengvai ir kad iš tikrųjų žmonės galėtų reaguoti į tą paklausą. Nu, gerai, o tas sprendimas tai būtų savivaldybės kompetencijai? Šitą sprendimą galima padaryti ir nacionaliniu mastu, ir savivaldybės mastu. Tai iš tiesų... Tai jeigu būtumėt meru, tai jūs padarytumėt tokį sprendimą, kad... O iš kur pinigų paimtumėt? Nes krepšelių reikia pinigų papildomų. Matot, klausimas dabar vėlgi. 40 milijonų yra išleidžiama tų dviejų naujų darželių statybai. Tai yra, jeigu tuos pinigus mes paskirstom krepšeliui, tai iš tiesų dabar, kiek atsimenu, paskaičiavimas tikslius turėjo apie 1,5 tūkstančio vaikų, 5-6 metus galėtų bet kur... keliauti į darželius. Mm. Ar įmanoma vis tik yra vaikų darželių steigimas įmanomas ugdymo tikslams tinkamai nesutvarkytose tiesiog patalpose? Na, matot, tinkamai nesutvarkytose, tai tikrai ne, turbūt nei garaže, nei Rusijai nereikėtų to leisti, bet vėlgi, pažiūrėkim paprastai. Nu, šeima, kuri neišleidžia vaiko į darželį, arba kol neišleidžia, ne, kur jinai tą vaiką augina? Nu, namuose augina, tai yra, ten, nežinau, virtuvė, salonas, dar kažkokie tai kambariai yra, kiemas ir tas vaikas auga. Ar ne? Ir tokie reikalavimai turėtų būti ir darželiuose. Bet darželiuose, manau, turėtų būti aukštesni, bet vėlgi aš nesuprantu, kodėl. Na, o dabar yra tokie aukšti, kad neįmanoma tiesiog. Vėlgi, reikalavimus, čia jau nacionalinis klausimas ir jos pavyko sutvarkyti daugmaž, bet vis dėlto, kai krepšelių nėra, tai dar neįvyko tas darželių sprogimas toks, kad tarkime didžiuliame ofisų pastate, pirmam aukšte atsirastų ir patalpa darželiui, kad žmonės galėtų iš tų pačių Santariškių atsivežti vaiką į darbą pas save ir po darbo iš karto pasiimti labai lengvai, o ten jie žaistų labai gražiai savo aplinkoje ir būtinai pilnai pritaikyta. Tai vat to, manau, dar trūksta Vilniuje. Uh-huh. Buvo ir pasiūlymas, kaip išspręsti tą darželių trūkumo problemą, kad neleisti. Ne vilniečiams, ta prasme, labai daug žmonių iš rajono atvažiuoja į darbą ir kartu atveža vaikus į darželius. Jūs būtumėt už? Žinot, kad šiandien tai ir taip ir yra. Nu, iš esmės neleidžiama. Tai aš suprantu tą logiką, nes savivalybė finansuoja, tai natūralu, kad savivalybė turėtų finansuoti savo mokesčių mokėtojams. Tai čia, jeigu krepšelis būtų įvestas nacionaliniu lygiu, tai ta problema išsispręstų iš tikrųjų visiškai. Nes tokiu atveju reikštų, kad kur vaikas pasirenka, ten tie pinigai ir keliauja. Tai aš manau, kad iš tikrųjų nacionaliniu lygiu čia būtų labai gerai, ypač tokioms savivalybėms kaip Vilnius arba Vilniaus rajonas. Nes tikrai labai patogu atvažiuoti į darbą ir kartu. Labai paprasta, kur nori vaiką vesti, arba ten, kur arti namų, arba ten, kur arti darbą, arba pakeliu, arba iš tikrųjų ten, kur labai puikus darželis ir labai, labai patinka. Kur jūs vedat darželį, į kokį darželį savo vaiką? Aš tai valstybinį darželį, pagrandukas ir tiesą sakant, visai patenkintas. Gerai, kad jums pavyko vietą rasti. Nu, pavyko iš tikrųjų. Eilėj stovėjot? Nu, ne, tuo metu ten gyvenau, kaip tik na, šalia ir pagal gyvenimą vietą. Taip, gerai. Ačiū jums labai už pokalbį. Jūsų lozungas koks bus? Nu kaip, nėra dar to lozungo šūkio, bet iš tikrųjų labai aiškiai žinia, kad Vilniui reikia naujesnio požiūrio, reikia sąžiningo požiūrio ir vat tą ir pasiūlysiu vilniečiams. Vilnius reikia, Šimašių reikia. Nu, aš manau, kad galiu atnešti tos dalykus, kurie reikalingi. Ačiū jums labai už pokalbį. Ačiū jums. Našim gostim buvo Remigijus Šimašius, pasaulinės NBA ministras pravilivosti, kandidat na mera Vilniuje. Just not